Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sotus ir laimingi. Sveiki, su jumis laida Sotus ir laimingi ir aš esu vedėja Justina Gedgaudaitė. Šiandien kalbėsime apie pusryčius ir pusryčių maistą. Vieni juos praleidžia, kiti negali nei dienos be pusryčių. Aš asmeniškai esu toj antroji turbūt grupiai, visada turiu būtinai pavalgyti pusryčius. Kaip turbūt ir mano pašnekovė, kuri yra tinklaraščio pusryčiams įkūrėja, turinio kūrėja Gabrielė Žutautaitė. Labas, Gabrielė. Labas. Tu rašai būtent tinklaraštį apie pusryčius. Tik apie pusryčius. Taip, bet natūralu, kad kartais ten pasitaiko ir tam tikrų receptų kitiems dienos patiekalams, bet pagrindas yra taip pusryčiai. Kaip viskas prasidėjo, trumpai pristaty, galbūt kaip, kiek laiko jau rašai būtent apie pusryčius? Tai va, dabar lapkričio mėnesį bras atšvenčiau antrąjį tinklaraščio gimtadienį. Sveikinu, pavėluotai, bet šiandien. Tai žodžiu, tinklaraštis gyvojo jau daugiau negu 2 metus. Idėja jį sukurti kilo, sakyčiau, pakankamai organiškai, todėl kad aš visada mėgdavau daugiausia gaminti tik tai pusryčių maistą, nes natūraliai neturėjau labai daug laiko visam kitam. Visą laiką dirbau, visą laiką studijavau, turėjau milijonus veiklų, tai žodžiu būtų taip, kad ryte ten 7 valandą išini iš namų ir grįžti 11 valandą vakaro ir visi kiti dienos patiekalai tiesiog išsidėliodavo kažkur dienoj, o vienintelis maistas, kurį spėdavau pasigaminti namie, tai yra pusryčiai. Tai vis aš tais pusryčiais dalindavau savo asmeniniai paskyroj, tada, aišku, draugai ir artimieji sakydavo, gal čia kokią knygą, gal čia kokią tinklaraštį. Galvoju, gerai, pabandysiu tiesiog labai paprastai sukurti atskirą Instagramo paskyrą, pažiūrėsim, kas bus. Sukūriau, sukėliau, po poros dienų buvo gal 1000 sekėjų, galvoju, gerai. Bet ar tu reklamavai tą paskyrą kažkaip atskirai, specialiai? Nelabai, kažkaip gavosi taip, kad aš sukėliau tą turinį, tuomet pamatė draugai, pasidalino draugai, pamatė draugų draugai, keli galbūt populiaresni akauntai pasidalino ir tada jau žiūrėk yra bent jau 1000 sekėjų. Dabar turi jau 24 000 sekėjų, ne, tokia bendruomenė esi subūrus ir mes vat ir prieš laidą truputėlį šnekėjom, kad tavo ta bendruomenė yra gana aktyvi ir jie tokie, sakyčiau, na, palaiko tave, aš bent jau kiek pastebėjau. Ką galėtum truputėlį pakomentuoti, kaip tu išlaikai tą bendruomenę? Man atrodo, kad labai svarbu yra tas artimas ryšys, tai yra, aš visada stengiuosi nepraleisti ne vienos žinutės, kad ir kokia jį būtų, kartai žinoma dabar didėjant auditorijai, ne visos jos būna labai gražios ir malonės, bet stengiuosi palaikyti kontaktą tikrai su kiekvienu sekėju, kuris parašo, atsinčia žinutę, lygiai tas pats yra su prekės ženklais, kurie galbūt siūlo bendradarbiauti, net jeigu man yra neaktualu, aš vis tiek nepraleidžiu progos, atrašau, pasakau, kodėl taip, kodėl ne, žodžiu, tai stengiuosi palaikyti tą artimą ryšį. Ir galbūt dar padeda tai, kad yra labai daug skirtingų platformų, per kurias mes bendravim. Tai yra ne tik Instagramo paskyra, yra naujienlaiškiai, kuriuos aš siunčiu kiekvieną mėnesį ir sudedu ten žymiai daugiau informacijos, negu kad pati sukuriu. Tai yra ten ir knygos, ir straipsniai, ir visos kitokios rekomendacijos. Tada yra mano jau dabar susiformavusi ir rėmėjų bendruomenė, tai yra Patreon platformoje, kurioje aš keliu dar papildomą turinį. Tie žmonės yra mano Instagramo close friends sąraše, tai žodžiu, ten gaunasi maža bendruomenė, didelėje bendruomenė, kurioje mes dar artimiau bendraujam. Tai natūralu, kad kažkaip kai tu palaikai tokį artimą ryšį ir manau, kad sukuri daugiau pridėtinės vertės, tai susikuri ir abipusis ryšys. Bet aš kaip suprantu, tu rašai vat ir tinklaraštį ir tuos naujienlaiškius siunti, tai čia yra labai labai daug laiko, tai yra jau pilnas tavo darbas, galima taip sakyti, ar ne? Nesakyčiau, kad pilnas, bet tas etatas, kaip aš vadinu, jis vis auga ir dabar gal yra 3/4 darbo dienos, tai tikrai. Kadangi dabar jau susikūrė ir pusryčiams produktai, tai yra mano ten asmeniniai marškinėliai, yra va, tas naujienlaiškio rašymas ir pats recepto sukūrimas, jis pakankamai ilgai užtrunka, o kur dar yra bendravimas su savo bendruomenė, tai žodžiu, to laiko tikrai nemažai atsima, nes bent jau vieną receptą sukurti, tai vis tiek nėra taip, kad tu kažką gamini, užrašai, nufotografuoji, reikia, yra testavimas, yra tuomet atskiras paruošimas fotosesijai, tada yra
įrašo sudarimas, nuotraukų retušavimas, įkelimas, komentarų atsakinėjimas, žodžiu, vieno recepto jau vien įkelimas užtrunka pakankamai ilgai. Tai ir pakalbėkim tada apie tą maistą, apie receptus. Kodėl būtent pasirinkai, ai, nu tu bendrai jau minėjai, kad gamindavai pusryčius, ar ne? Tai dabar taip yra, kad tu kiekvieną dieną gamini vis kitokius pusryčius, ar ne? Dabar, būtent dabar, tai taip, todėl, kad dabar aš sugalvojau savo mesti iššūkį ir gaminti vieną augalinius pusryčius, tai yra veganiškus pusryčius, todėl, kad aš tiesiog pagalvojau, kad mano mityba yra per mažai augalinio maisto vien tik, tai aš pati savo mečiau iššūkį ir sakiau, Gabrielė, dabar pabandyk pagaminti 28 skirtingus augalinius pusryčius, tai taip, bet įprastai, kol nevykdu visokiausių iššūkių, tai dažniausiai žinoma, kad pasikartoja, kaip ir kiekvieno virtuvė. Tikrai būna, kad kelis kart per savaitę valgai tą pačią košę ar tą patį virtą kiaušinį, juk aš irgi neturiu marių laiko ir kartais ir man reikia skubėti. Bet, na, tu kadangi kuri tą įvaizdį vis tiek, kad esi tokia pusryčių guru, galima taip sakyti, gal galėtum tiesiog vat, klausytėms galbūt pasakyti, patarti, ką galima pasigaminti pusryčiams tokio įdomesnio, nes vat aš irgi darau apklausą savo socialiniuose tinkluose, tai dažniausiai žmonės rašo taip, kad valgo pusryčiams kiaušinius, kiaušinienę, žodžiu, kiaušiniai tai visomis formomis, ir plus ten duona, dar gal kažkas salotas valgo, tai ką dar galima be tų kiaušinių valgyti pusryčiams? Aš manau, kad su tais kiaušiniais viskas yra gerai, tiesiog galima pagalvoti būdų, kaip juos pateikti naujai. Pavyzdžiui, jeigu valgai, nežinau, virtą kiaušinį su majonezu, vieną rytą pabandyk šaliais dėti krienų, kas yra gal kad pakankamai netikėta, bet skonės suteikia žymiai daugiau. Tai žodžiu, aš manau, kad nieko baisaus yra valgyti tos pačius ingredientus, tiesiog juos galima papildyti įvairiausiam kombinacijom. Pavyzdžiui, daug kas sakytų, o ne, grikiai kaip nuobodu, ar ten kaip prieska galbūt, bet pavyzdžiui, susidėjai šaukštelį pesto, tai tie grikiai jį sužiba visai kitokiam spalvom. Tai man atrodo, kad reikia nebijoti paeksperimentuoti ir tiesiog paieškoti priedų tiem dalykam, kuriuos valgytum įprastai. Pavyzdžiui, daug kas avižinę košę valgo tik tai su sviestu. Vieną rytą galima pabandyti sudėti riešutų sviestą ir tada visai pasikeičia tiek konsistencija, tiek skonis. Tai žodžiu, aš manau, kad reikia nebijoti žaisti. Taip pat tu daliniesi tais įvairiais receptais, ir kurie yra, na, sakyčiau, labai gražiai pateikti, tu pati sakyvat ir fotografuoji ir panašiai, tai kiek tau yra svarbi ta estetika ir ar tu gamindama savo pusryčius, kurių, tarkim, nerodai niekam, ar tu taip pat stengiasi juos labai gražiai pateikti? Mano sekėjai dažnai juokiasi, kad sako, atrodo, tu net susitepi su muštinį ir jis vis tiek kažkodėl atrodo gražiau, labai gražiau negu mūsų su muštinis, tai kaip tau išeina. Nežinau, kažkaip man atrodo, kad maistas yra skanesnis, kai tu jį gražiau pateki, tai aš, kadangi mėgstu skaniai valgyti, tai aš visada stengiuosi, netgi jeigu ir niekas nemato, kažkaip gražiai tą maistą susidėlioti, nes tiesiog man pačiai yra tai skaniau valgyti, o dėl estetikos tai taip akivaizdu, man atrodo, kad man tai yra svarbu ir man atrodo, kad tai yra netgi viena iš mano, nežinau, ar galima vadinti sėkmės paslapčių, čia gal taip jau labai skambiai, bet tikrai tai yra dalis, dėl kurios žmonės mane iš dalies seka, nes netgi dabar veganiškų iššūkio metu aš sulaukiu žinučių iš veganų, kurie sako, gerai, tu keli daug kiaušinių, mes jų nevalgom, bet vis tiek sekam, nes tiesiog gražu pažiūrėti. Tai man atrodo, ne tik svarbu, kas ten per receptai, bet tai kaip ir jie pateikti ir galbūt kiti žmonės, kurie seka, įsikvėpia ne tik gaminti konkretų receptą, bet tiesiog skaniau savo tą maistą patiekti. Tai ar tu, vat, nežinau, neatsakyj, man atrodo, klausimą, ar gamindama tada, kai niekam nerodai, ar vis tiek pasidarai savo gražiai? Tai gražiai, ar ne? Taip, taip, žinoma. Man atrodo, kad tiesiog skaniau valgi tada pačiam. Tai ir akimis, ir netik, ar ne? Kaip tau taip pat yra svarbu tavo virtuvė, galbūt pati aplinka, ar ne, kur tu gamini? Žinoma, kad svarbu, dabar ypač svarbu, kadangi tai ir pusė mano darbo dalis, tai kad būtų ne tik gražu, bet ir patogu. Tai yra visada stengiasi, kas, nežinau, mėnesį du pereikti spinteles, patikrinti, ar visi ingredientai yra nepasibaigusio galiojimo, ar nieko netrūksta. Jeigu trūksta, pasižymiu savo sąrašėlį ir tada kitą apsipirkimo metu iš karto papildau. Tada stengiasi palaikyti tvarką ir tame, kad tie produktai, kuriuos naudoju dažniau, būtų arčiau manęs, tai, kas yra naudojama arčiau, iškeliu į kitas lentynas, tai žodžiu, ne tik, kad būtų gražiai sudėta, žinoma, gražiai sudėtas maistas dažniausiai yra ir patogiau randamas, nes tiesiog tai reiškia elementarią tvarką, bet kad būtų ir patogu naudoti, tai stengiasi derinti taip šitos du dalykus.
Supratau, aš norėčiau labai pereiti prie klausytojų klausimų. Tai Kristina tavęs klausė, jei nebūtų pusryčių tavo tinklaraščio, kam savo laiką skirtų Gabrielė? Geras klausimas. Nežinau, aš kažkaip visada, kadangi turėjau tų veiklų ne tik be maisto, tai turbūt kitas dalykas, kurį gal daryčiau, tai siečiau savo gyvenimą su rašymu, nes natūraliai vis tiek visą tai pakrypo šitą linkmę, kad aš galiausiai esu laisvai samdoma tekstų kūrėja. Tai žodžiu, jeigu nebūtų maisto, galbūt būtų kažkoks tinklaraštis šitą temą, arčiau rašymo, tai žodžiu, vis tiek manau, kad ieškočiau kažkokių savirealizacijos formų. Kūryba vis tiek tavo gyvenime išlieka. Taip, kažkaip jinai rado kelią. Sandra klausia, kaip spėjama sudoroti kas ryt kepamus testinius duonos kepalus. Čia turbūt irgi kalbama yra apie tavo iššūkius, ar ne? Galbūt kažkokį senesnį iššūkį. Gali būt, bet aš manau, kad čia tiesiog kažkaip netaip suprato, nes duonas aš tikrai nekepu kiekvieną rytą, nes kadangi gyvenam dviese, tai būtų neįmanoma suvalgyti arba visuomet reiktų ieškoti, kam atiduoti. Tai duona aš kepu dažniausiai kas savaitę, o per tą savaitę mes arba jas spėjom suvalgyti, arba likutį aš tiesiog pernaudoju kitokiais reikalais, tai pasidarau džiuvėsių, kurias vėliau sunaudojam, arba salotoms krutonų, tai yra tokių mažų džiuvėsėlių su alyvo galėjom. Tai žodžiu, niekas nėra išmetama. Tai stengiasi taip gana viską panaudoti, pernaudoti, kad tik nešvaistyti maistą, ar ne? Taip, taip, man atrodo, maisto švaistimo tema, ypač šiais laikais, yra labai aktuali, tai bent jau, nežinau, man tai skauda širdį kiekvieną kartą, jeigu reikia kažką išmesti, aš stengiuosi padaryti viską, kad tik nereiktų tą padaryti. Geriausia, labai gerai, šaunuolė, taip ir toliau aš irgi stengiuosi, nes švaistyti maistą nėra tikrai gerai. Taip. Algirdas klausė, kodėl pusryčiai yra riebus maistas arba saldus maistas. Taip konkrečiai pastebėjo žmogus. Net neįsivaizduoju, čia gal labai nuo poreikių ir pomėgių priklauso, nes, pavyzdžiui, aš bent jau asmeniškai tai labai retai valgau saldžius pusryčius, man jie yra tikrai palyginus antroje vietoje su sūriais, tai negaliu pasakyti, kodėl saldžius, čia gal tokia amerikietiška svajonė, kuri visi mėgsta sausus pusryčius, o riebius, tai irgi man čia toks gal keistas klausimas, gal kiaušiniai atrodo riebus, net neįsivaizduoju. Tai galbūt, žinai, kalbama apie tuos gal angliškus pusryčius, kur yra ten dešrelės ir šventiniai labiau, bet jeigu šventiniai, tai nieko tokio. Jeigu visą savaitę valgai jau maistingai ir nei riebiai, nei saldžiai, tai vieną kartą savaitę galima pasilepinti. O ar tu pati pastebėjai, pavyzdžiui, kokie galėtų būti lietuviški pusryčiai? Nes, tarkim, prancūziški mes įsivaizduojam krosanai maždaug, o ten, nežinau, vokiški galbūt irgi kažkokie sūriai, džemai kažkas, o vat lietuviški kaip galėtų atrodyti? Neįsivaizduojam, mes turim kažkokių tik labai tradicinių lietuviškų patiekalų, bet man atrodo, mes tokia tauta vis tiek nuo grūdo, tai ir košės, ir duonas, aš įsivaizduoju, yra tokie labiau lietuviški dalykai, galbūt tikrai kažkaip Lietuvoje dažniau, man atrodo, visi valgo sumuštinius, negu kad įprastai kitose šalise, ir aš taip spėčiau, kadangi visą laiką buvo auginami grūdai, tai tos košės irgi dėl to yra visai populiarios, tai sakyčiau, tokie gal paprastesni variantai. Prie grūdo, žodžiu, Lietuvė. Prie grūdo, tai. Laimonas klausė, ar kava prieš pusryčius mažina medžiagų pasisavinimą, čia toks labai apie sveikatą klausimas, ir kitas jo klausimas yra, koks maistas tinkamiausias pusryčiams. Tai gal apie tą kavą pabandykim atsakyti, nežinau, ar tu gali atsakyti tokį klausimą. Aš manau, kad negaliu, manau, kad geriau tokios klausimus palikti dietologam, kurie galėtų pakomentuoti iš, nežinau, sveikatos perspektyvos, tai aš dažniausiai tokių labai klausimų apie maistingumą, apie sveikatą stengiuosi vengti, nes tiesiog neturiu tam kompetencijos ir nesinori kažkaip primeluoti žmonėm. Bet tu jį tokių sulauki turbūt žmonių, na, tavęs klausė kažką apie, kaip čia sveikiau ir taip, panašiai. Taip, kaip sveikiau, kiek kalorijų reiktų suvartoti, tai aš dažniausiai tiesiai šviesiai ir sakau, kad tai nėra mano kompetencija ir tokius dalykus turėtų komentuoti gydytojai, tai žodžiu, stengiuosi nelysti iš tą teritoriją. Bet tau pačiai tas sveikatos, tarkim, aspektas pusryčiuose, ar ne, tau jis yra svarbus? Ar kiek tu tai kreipi dėmesio? Aš manau, kad aš tiesiog maitinuosi taip, kaip aš jaučiuosi pati geriau, nes aš jaučiu, jeigu valgau ten, pavyzdžiui, kokius nors blynus su ta pačia šoninė ar su klevų ten sirupu, tai natūralu, kad po to dienos įgoje aš jaučiuosi labiau apsunkus, o jeigu valgau kažką paprašiau, pavyzdžiui, tą pačią grikių košę ar ten virtą kiaušinių su duona, tai mano organizmas jaučiasi geriau, tai aš labiau stengiuosi kreipti dėmesį į tai, kaip aš jaučiuosi, ir žinoma, valgyti
kuo mažiau apdorotus produktus, tai yra, nėra ten labai daug cukraus ar kažkokių pirktinių sausų dripsnių ir taip toliau. Tai man atrodo, kad geriau tiesiog rinktis kruopas, daržovės, kiaušinius, žodžiu, paprastus ingredientus, kur žinai, ką valgai. Tai čia turbūt ir atsakė ir į antrąjį Laimono klausimą, kuris įklausė, ką geriausiai valgyti pusryčiams, tai tu taip, manau, paminėjai. Kad tiesiog kuo mažiau apdorotus ingredientus ir geriau rinktis tai, ką tu pats gali sudėlioti lėkštėje, o ne perskaityti 10 keistų ingredientų su tripsniu pakuotėjai. Kalbant dar apie tuos pusryčių gėrimus, tai aišku, kava tai čia vienareikšmiškai, man atrodo, visiems yra toks numeris vienas. Aišku, tikrai nesakau, kad visi geria kavą, bet tikrai bent jau kiek aš apklausiau savo socialiniuose tinkluose žmonių, tai tikrai labai įdomu, nes aš paklausiu tiesiog, ką žmonės valgo pusryčiams ir būtent paminėjo kava ir kažkas. Net neklausiu apie gėrimus, bet vat, kava kažkaip labai asocijuojasi su pusryčiais. Tau turbūt ir pačiai, ar ne, taip yra. Aš, kaip ir sakiau, dažniausiai stengiuosi įsiklausyti savo organizmą ir pagal tai kažkaip orientuotis. Tai, pavyzdžiui, kartais būna, kad kavą praleidžiu ir ją pasilieku tokiam vos ne pusryčių desertui, tai yra išgeriu arbatos, pavalgau pusryčius ir tada po valandos ar dviejų išgeriu kavos toks kaip ritualas vos ne. Bet kartais, žinoma, taip, kavą vartoju kartu su pusryčiais, dabar darbėje pamėgau matcha arbatą arba matcha latę. Tai irgi naujas gėrimas mano pusryčių meniu. Kokie galbūt dar yra, nežinau, tau sutinkami tie pusryčių gėrimai, ar dar kažką galėtum paminėti? Tai manau, va šitie ir yra pagrindiniai kava, arba ta pati matcha latė, yra, žodžiu, ir visokiausių kitokių lačių, kurios nėra kava. Tai yra, pavyzdžiui, aš pati žiemos sezonu mėgstu ciberžalės latę, kuri irgi šiek tiek tonizuoja, bet labiau yra dėl skonio. Dar, man atrodo, pasaulyje populiaru, bent jau anksčiau būdavo įvairiausias citrusų sultis, bet čia irgi gal gydytojai labiau galėtų pakomentuoti, ar sveika ar ne, nes išgeri tiek daug kalorijų, tiek daug cukrus pusryčių metu, tai čia irgi toks diskutuotinas klausimas. Man čia panašiai kaip ir vaisiai, dažnai kelia klausimą, kad pusryčiams vaisiai kaip ir lyg ir gerai, lyg ir sveika, bet vėlgi daug cukrus, ar ne, tai čia taip, toksai. Tai, man atrodo, čia gal nuo kiek labiau priklauso, nes jeigu geri spaustas sultis, tai tiesiog ten yra didesnis kiekis. Mes prieš laidos tam truputėlį pasikalbėjome apie tokį reiškinį, kaip galbūt lėti pusryčiai arba maisto valgymas pagal savo, kaip ten išsireiškia. Intuityvus valgymas. Bet gal galėtum truputėlį dar apie tai pakalbėti. Tai kažkaip aš pati pastebėjau, kad kai pradėjau dirbti tik tai savo ir nebedirbu etatinio darbo, kada jau 8 valandą ryte reikia būti ofise, tai šiek tiek natūraliai pasilinko mano valgymo grafikas, nes jeigu anksčiau pusryčiaudavau tarp 7 ir 8 valandos ryte, tai dabar atsikėlus tuo pačiu metu, tai yra, pavyzdžiui, apie 7 valandą, aš išalkstu ir užsimanau valgyti žymiai vėliau, tam, pavyzdžiui, 10-11 valandą ryte. Tai kažkaip labai natūraliai pasilinko ir mano tas maisto grafikas pagal tai, kaip aš jaučiuosi, o ne taip, kaip reiktų valgyti, kada turi laiko. Tai čia tas yra vadinamasis intuityvus, ar ne? Taip, kad valgai tada, kada nori. Dar aš pati užsiminiau apie tos lietus pusryčius, ką aš turiu omenyje, kad tiesiog yra, na, vat irgi tu sakai, kad jeigu tu skubi 8 valandą būti darbe, tai turi ten 15 minučių ar ten 10 tai. Minučių, kiti iš vis net neturi galbūt laiko, kada pavalgyti. Tai ar tu pati labiau propaguojate tokį ramų valgymą, lėtą valgymą, aš kaip suprantu, ar ne? Šiaip būna visai, tikrai nesakysiu, kad aš esu pusryčių guru ir visada turiu savo ritualą. Valandą laiką valgiu pusryčius. Valandą valgau, kavytę geriu, tai taip tikrai būna ne visada, labai priklauso nuo grafiko. Tiesiog dažniausiai, jeigu žinau, kad kitą dieną reiks labai skubėti ryte, pavyzdžiui, turiu ten ankstyvą susitikimą ar kažką panašaus, tai aš stengiuosi tam pasiruošti iš vakaro. Tai yra, nežinau, pasidaryti ispaninio šalavijo arba čija pudingo per naktį šaldytuve. Taip pat galima užsipilti ir paprasčiausia avižinę košę. Tai žodžiu, arba ten susigalvoju, kokį plaksiu kokteilį ryte. Tai stengiuosi kažkaip pasiruošti iš vakaro taip, kad ryte pusryčiai arba jau būtų paruošti ir man tiesiog reiktų pasidaryti kavos arbatos ir ištraukti šaldytuvą ir aš galėčiau valgyti. Arba nežinau, kad žodžiu, nebūtų taip, kad aš nepraleičiau tų pusryčių iš viso. Tai jeigu žinau, kad bus skubi diena, pasiruošiu iš anksto, o jeigu yra to laiko, tai valio. Tai aš suprantu, kad tu mėgsti visai planuoti, ar ne, taip savo tą meniu. Ar tu ir planuoji ir kitus, galbūt visą savaitės meniu, žinai, kai būna žmonės, kurie pasiruošia taip. Ten užšaldo maistus ir taip toliau, ar tu taip darai ir nelabai? Šiandien kaip tik savo brangiam sakiau, man atrodo, mes labai pabėgom nuo savo maisto planavimo, tai reikia jį grįžti. Tai
aš norėčiau planuoti, bet tiesiog natūralu, kad ne visada išeina, tai dabar jau sakiau, kad viskas, grįžiu prie maisto planavimo grafiko, bet plius minus kelias dienas į priekį apsvarstau, ką galima valgyti pagal tai, kokių yra ingredientų, kad tiesiog neišmestumėm, apie ką mes jau čia kalbėjom ir kad visas maistas būtų suvartotas. Tai man atrodo, čia yra tokia pagrindinė problema, kuri išsprendžiama yra maisto planavimu, tai tik tai dėl to. O tu, vat, mes kalbėjom šiek tiek ir apie tos iššūkius, ar ne, tai tu tiems iššūkiams, aš kaip suprantu, irgi kažkaip ruošiesi, ar ne? Šitam veganiškam tai prašiausi dėl to, kad... Tu pati šiaip nesi veganė. Ne, aš esu visą valgę ir tikrai iki šiol didžiąją dalį mano pusryčių raciono sudarė kiaušiniai, tai kai man reikėjo jų atsisakyti... Čia kaip ir, atsiprašau, perdžiugsiu, kaip ir vat, per mano tą apklausą tokia mini, tai irgi vis, nu, tikrai, nu, 80% žmonių valgo tikrai taip, kiaušinis. Dėl to, tai, kad kiaušinis tai labai universalus ingredientas, jį galiu paruošti, nežinau, 10 skirtingų visokių būdų plakti, kepti. Tai virti, žodžiu, viską gali su juo daryti, tai man atrodo labai paprastai yra valgyti pusryčiams ir kai bandai sugalvoti augalinių pusryčių, tai tada nėra viskas taip paprasta. Pradžioje aš kaip sakiau, tai va dabar, kai bus augalinis mano pusryčių iššūkis, tai aš tikrai nepirksiu visokiausių pakaitalų, ten veganiškų sūrių, sviestų, nes čia toks kaip ir apgaudinėjimas galnasi, bet kažkaip pastebėjau, neatsilaikiai, kad mėnesio vidury jau visai išsisėmė visus košės ir kokteiliai ir reikia ieškoti kažkokius sprendimo būdų, tai dabar tikrai turiu sąrašą į priekį, ką dar galima pasigaminti. Tai žodžiu, kai būna kažkoks įdomesnis iššūkis, kada aš bandau sugalvoti naujų receptų, tai natūralu, kad šiek tiek pasiplanuoju ir į priekį. Koks tavo kitas iššūkis? Vat, kol kas dar nesugalvau, nes jau čia šitas augalinių pusryčių iššūkis toksai. Išsikankinu jau su šituo. Ne tai, kad išsikankinau, bet tikrai reikėjo pasukti galvą, ką čia įdomesnio parodyti ir ką šiaip pačiai išmokti, nes tikrai, kai nesimaitini vien tik tai veganiškai, tai nėra lengva sugalvoti, ką tiek padaryti, kai nenori valgyti tas pačias košės ar tų pačių, nežinau, kokteilių, tai žodžiu, pradedi tada ir ieškoti receptų ir galvoti, ką čia paimprovizuoti. Tai įdomu, nes ir pats praplėti savo racioną. Tai ar galėtum pabaigai išvardinti, pavyzdžiui, tris kažkokius veganiškus pusryčių tokius patiekalus? Tai va šiandien kaip tik su savo sekėjais pasidalinau tofu scramble receptą, tai yra tofu yra sojų varškė, tai žodžiu yra plakta kepta sojų varškė, kuri atrodo kaip plaktas keptas kiaušinis, tai čia tokia kaip ir apgavystė. Tada tikrai man atradimas, kad galima iškepti skanius veganiškus blynus, tai yra kiaušinį keičiant bananų, o visa kita lieka maždaug panašiai. O man šiaip labai skanu yra tiesiog šviežia kepta duona su kažkokiais skaniais pagardais ant viršaus. Tai yra ar skaniai paruoštų trintų avokadų, ar keptais pomidoriukais. Tai žodžiu, tikrai galima atrasti gerų veganiškų skonių tik tai iš daržovių ir tiesiog duonos pagrindą. Tai ką, Gabrielė, aš labai tau dėkoju, kad pasidalinai savo istoriją su mumis. Ačiū tau. Čia priminsiu, kad buvo laida Sotus ir laimingi. Aš jos vedėja Justina Gedgaudaitė ir su manimi šiandien buvo tinklaraščio pusryčiams kūrėja Gabrielė Žutautaitė. Tai ačiū tau dar kartą ir iki. Iki. Sotus ir laimingi.